ir per gimtadienius, ir per kitas šventės žmonėms linkim laimės, kad būtų mažiau streso ir viso kito. Nors patys savo kartais nepripažįstam tos realybės, kad bus visaip. Bus ir gerų dienų, ir blogų dienų, ir žmogus apskritai pusė gyvenimo laiko jaučiasi gerai, pusė nelabai, bet tik tai apie tai susimasto, turbūt nežinau, jeigu turi laiko ir galimybių, jau kai jau netoli tos mirties, kad nu, tas gyvenimas su tais visais iššūkiais ir problemom savaip tave kaip žmogų, kuris kažką tai gali nuveikti iš to žemėje gyvendamas, kaip ir augina. Tai aš galvočiau, kad reiktų turbūt mokyti žmonės daugiau realybę priimti ir kad bus visaip ir jeigu šiandien tavo diena gera, tai tu pasidžiaugiai,